First of all, I want to congratulate my team for the very good win and very good reaction after these changes in the team. And one more thing I want to say for Tomas Rinkavičius, because this is also some part of win, it's his, because he was with this team for 5 months, and I just continue that job. Kuri šiandien laimėjo ir taip pat noriu padėkoti buvusiam treneriui Tomui Rinkevičiui, nes tai yra jo indėlis į šios dienos pergalę. About the game, I'm very happy when I see this kind of statistic. I know that statistic maybe cannot show us too many things, but 29 assists, I'm really happy. That's mean that what we talk last days, and that they react and they understood what I want. I want them to play team basketball. Yes. Iš tiesų gera matyti šituos skaičius, kokie yra, ir didžiuojasi jais, nes pagaliau komanda išgirdo ir sureagavo tai, ko aš noriu. Second thing also, happy that what we was preparing last 2 days, they really react good, even also defensively, and there was of course mistakes, and we will correct them. It's not easy to catch everything in just 2 practices, but also now we don't have time. Our next game it's in 2 days, but we will try to talk with them, to correct them, and to be better in next games. Per treniruotės buvo daug viskas išspręsta, pakoreguota, buvo įdėta daug darbo ir manau, ateityje viskas bus tik geriau. It was amazing fourth quarter in, on offense. What happened? I was really talking to them last 2 days, that and today during the timeouts, I want to see a team in the court who is hungry, who will not stop playing after +5, 10 or 15. I want them to play till the end. So game is 40 minutes. They need to fight, and they need to understand what we want, and they need to fight until the end. This will be our philosophy for now. I want to ask, do you felt any additional stress before your debut game? It was, you know, it's not the same to be assistant coach or head coach. You have more responsibility. Everything happened very, very fast, you know, that this changes. But also we need, you know, this is part of our job. We need to be ready. We need to be here. They give me this chance, and I'm really thankful for that. For the management, for the director and president of the club. So, I mean, guys, I'm in this job for 25 years as a player, and now like 4 or 5 seasons as a coach. So of course I can say I feel a little bit pressure on this. How gonna be? How players gonna react? And how we gonna finish this game? Because it was very important game for us after all those losses. And what about your game philosophy? There is a lot of tactics, or I don't know, iron defense, or maybe basketball run and shoot. Of course, I'm gonna build my philosophy on defense that you can show today. Okay, we receive 89 points. We can say this, and the 30 points in the third quarter. I agree, but in 2 practices we cannot change a lot of things. But I'm really happy how team react and how they understood some things. Of course, game will never finish 0-0. We're gonna receive, but this is the things what we're gonna do and what we're gonna prove in the future. Of course, tactics, offense, it's very important. It's like we scored today 16 3 points. We have very good percentage, and we have fast break points 15. You know, this is means I want to play good defense and I want to run a lot. Na ką, užsirovėm ant naujo trenerio pradžios. Nu čia neišvengiamai.
Suprantat, tu laisvas turi įmesti iš 27, 16, 30, 60 procentų. Nu, prisėmu šitą pralaimėjimą ant savęs, plus dar prie viso to, nes nu, kada ten mes kur rizikavom, Žygis, Janavičius 5-2, Sedikerskis 4-3, kur tikrai nu, su visa jam pagarba, geri vyrai, geri žaidėjai, tikrai aukšto lygio, aukšto meistriškumo, aš kaip sakau, startuoja penketas, tai Lietuvos rinktinė, ta startuoja išskyrus, nu gal Galdikas, gal nepakliūtų, nepakliūna, bet šiaip pats principas, tai vis dėlto suprantama, bet kada pataiko tie, ko rizikavom, nu, truputį gaila man, nepavyko šiandien ir tie dalykai. Bet kažkaip sakau, čia laisvandą reikia įmesti 27-13. Nu, gailiaus fantastiškas žaidimas. Vėl jis naujo įkvėpė oro, naujas treneris, energija irgi per rankas, metimai, aukšto lygio meistriškumo, aukšto meistriškumo žaidėjas irgi. Tikrai, mes šiandien liktai, negaliu pykti ten dėl atsidavimo kažkokio ar ten nebaudavimo, čia dabar ne apie tai, visiškai ne apie tai. Taip nepadarėm, pridarėm klaidų. Nežinia kodėl, bet nebuvom kažkokie apsivėlę, lėti ar dar kažkas. Mes žaidėm, turėjom energijos, bet nu, mes žinom kodėl. Mes paleidom iniciatyvą. Mes visą laiką buvom šalia, kontroliavom ir tą iniciatyvą paleidom nu, visiškai kvailai. Ten paskutinis tas tritaškis, sakykime, kur buvo minus 4 taškai, jų paskutinė ataka ir įmeta jo gėlą tritaškį. Šalia manęs rėkiu ten Gyčiui, kaip pavyzdys, su Giga. Nesikeičiat. Gytis sako, aš išgirdau, kad keičiantis. Nežinau, kaip ten taip girdisi šalia jausi, ten riksta. Tai va, ir jie keičiasi, jis laisvas tritaškį įmeta. Nu va, tokie va, labai gaila tokių dalykų. Ten, kaip sakau, ten jie turėjo šiandien, jų diena buvo. Čia kaip Žalgiris 19 įmetė, tik tai jie nelaimėjo, o mes šiandien, nu ką, procentai, kad čia aš galiu pykt, klausykit, mūsų irgi 62, 305, baudos, agresyvumas, viskas polime, super, bet nu, užsirautam tokio taiklumo, kur ten paskutinė sekundėse Dekerskis ten metą įkrenta į tą pusę, mažiai kai iš 10 metrų, nu, sakau, fantastika, bet čia viskas yra emocinis fonas. Džiaugiuosi, kad išvykoje užsirovėm, ne namuose, reikia priimti vyriškai šitą pralaimėjimą, gal ir gerai truputį gauti kitą kartą per ausį, kažkas ir per gerai pagalvojo, kažkam atrodė, kad čia kažkaip taip ir eisis, nors sakau, negaliu pykt ant vyrų, atsidavimu ir visą kitą žaidėm, bet taip yra dėl ko pagalvoti. Nes su Klaipėda dar žaisim, o gal ir dar žaisim, tai yra gera pamoka. Ačiū klaipėdiečiui, sveikinam su pergaliu. Tokie dideli skirtumai, kalbant apie trečią kėlinį polimėjų ir ketvirtąjį, trečiajame 30 taškų, ketvirtajame tik 16, čia galbūt, kaip ir minėjot, kažkas prapuolė žaidime. Ten daug buvo momentų, aš kaip sakau, daug momentų bandėm ten tokias gynybas pasibandyti, bet jau, žinot, kai tu žaidi išvykoje, kai tu paleidi 18 taškų priešininką namuose, viskas, tada jau sudėtinga, tada jau ir pats tu supranti, kad grįžti į rungtynės nuo 20 minus, nuo minus 18 yra sudėtinga. Tai čia sakykime, ar tu ten gavai, man dabar jau visiškai nesmė, aš kaip sakau, jeigu nelaimėjai, tai man visiškai neįdomu, ar tu 30 gavai, ar tu ten vienu tašku gavai. Mes šiandien rodėm žaidimą 2,5 kelių. Kaip, nu, ten taip daugiau mažiau tą, ką norėjau, vėlgi, sakau, prie net jų gero pataikymo, bet mes žaidėm savo žaidimą. Paskui tiesiog pametėm ritmą ir paleidom. Tai dėl to aš nelabai pergyvenu, kaip sakant. Pergyvenu daugiau dėl kitų dalykų, kuriuos reikia išgyvendinti. Tai čia taip tiesiog krepšinio dalykai, kuriuos matau, kad mes negerai darom. Tai va, tarp kitko. Jucikas pirmame kelinė atrodė toks visai užsivedęs šėlo prieš Neptūno aukštaugius, vėliau išimėti žaidimą. Jo, suprantat, vat yra, vat apie ką kalbam. Ir jis vienas iš momentų kertinių, kur mes paleidom iniciatyvą. Taip šėlo, bet jis metė tvarkingus savo metimus. Jis pradėjo fade away jūs mesti. Su, kaip sakant, amžinatilis Kobe Bryant'o metimus. Tai čia yra problema. Ir jisai žino tą savo problemą. Ne, pradeda nesąmonės daryti. Visi išsimuša iš ritmų. Šiandien labai pikau yra jo, galiu pasakyti. Jis žino šitą, bet tai buvo jo blogos rungtynės. Apart pradžios, toliau jisai daug įnešė ir nesąmonės, ir chaoso į mūsų rungtynės.
Taip, mes visi turim daryti savo darbą. Jie žino, ką jie turi daryti, polime, kurie yra stiprūs, kurie yra silpnesni. Tai vat, kada kažkas tai sugalvoja savo žaidimą žaisti, vat tada taip ir gaunas. Paleidom iniciatyvą. Pikstu, piktas dėl to esu. Tai vat čia gal biškiai pasakiau, atskleidžiu truputėlį rūbinės, bet tiek to. Visi vyrai turim priimti. Kaip ir aš priėmu pralaimėjimą, aš pralaimėjau šitas rungtynes.